Rugsėjo 1-ąją į mokyklas grįžta moksleiviai. Gyvenant tai ekstremaliomis, tai karantino sąlygomis, visuomet kyla daug klausimų. Ir šiandien kalbame su uždaros akcinės bendrovės Raseinių autobusų parkas direktoriumi Kestučiu Dirliūnu. Sveiki. Labadiena. Ir pradėsime nuo to, kad įnešime šiek tiek aiškumo, kaipgi tie vaikai keliaus į mokyklas. Ir pradėkime nuo tokio paprasto, bet ko gero vieno iš svarbiausių visiems kylančių klausimų, tai ar viešuoju transportu autobusais galės važinėti visi, mintyje turiu asmenys ir vaikai tame tarpe, turintis galimybių pasus ir neturintis? Labai diena dar kartą, iš tikrųjų kažkiek neaiškumo tame reikale yra, bet kaip mes žinome, vyriausybė šiuo metu įnešė kai kurios pataisimus ir sakykime, kas džiugu, kad priemiesčio maršrutai ir miesto maršrutai, kurių mes turime, šį dieną keleiviai mūsų galės keliauti be galimybių pasų, tai yra nieks jų nebetikrins. Tai yra vienas geras dalykas, o kitas momentas, moksleiviai visi grįžta lygtai į klases, į tą kontaktinį mokymą ir mes šį dieną pasiruošę 21 maršrutą 14 autobusų jos aptarnauti ir nebuvo priimtas kažkoks ypatingas sprendimas tikrinti ar kažkaip panašiai. Čia yra iš tikrųjų mokyklų reikalas. Taip kad keliauti Raseinių rajone, sakykime, nebus problemų ir nieks netikrins jokių galimybių ir kitų, sakykime, dokumentų. Vienintelė sąlyga tikriausiai išliks, kokia ir dabar yra, tai būtent kaukių dėvėjimas. Taip, aš šitą norėjau irgi, sakykime, pabrėžti, kad kaukių dėvėjimas yra būtina, tai yra uždara erdvė ir dezinfekavimas. Dezinfekavimas, sakykime, mes sudarysim sąlygas, kad būtų kiekvienam autobuse, ir, sakykime, mūsų tarnybos, tiek stoties tarnyba, tiek garažų tarnyba, dezinfekcija užsiims atskirai, sakykime, kaip numato įstatymas arba, sakykime, sveikatos ministerijos rekomendacijos. Kalbant apie keleivių srautus ir kiekius autobusuose, ar jie bus ribojami, žinau, kad didesniuose miestuose ar ne karantino laikotarpiu buvo stebimi srautai, sakykime, kad būtų tik tai sėdimos vietos ar kas kelintos sėdimos vietos, negalima buvo stovinčių vežti. Ar tokios taisyklės galios ir dabar, sakykime, padidėjus srautams į autobusus? Ar? Kažkokio ypatingo reikalavimo nėra, bet šią dieną iš tikrųjų srautai sumažėjo. Mes turim pasiskaičią ir šiai dienai mes pajėgus, sakykime, subalansuoti talpas pagal esamus maršrutų srautus, tai tokia tikimybė, kad stovintys keleivių važiuos yra labai nedidelė, gal momentinis. Šiaip visi turėtų mūsų autobusuose gauti sėdimą vietą. Ar keleivių pavežėjimo sąlygos šiuo ypatingu laikotarpiu skirsis keliaujantiems tarp miestiniais ir vietiniais maršrutais? Taip, iš tikrųjų skirtumas bus. Vietiniuose ir miesto maršrutuose, kaip minėjau, Raseiniuose mums nereiks galimybių paso. Tačiau keliaujant tarp miestų, sakykime, galimybių pasas arba kitas dokumentas įrodantis, sakykime, pasiskiepijimą ar tai persirgtą lygą bus reikalaujamas. Sakykime, kitas momentas yra pirkimas bilietų iš mūsų, sakykime, kasų mes tikrai parduosime, šiek tiek informuosime, bet tai bus priklausys nuo autobuso vairuotojos, kuris vyks tarp miestinių maršrutų. Kaip bus vykdomas pats dezinfekavimas autobusų po kiekvieno maršruto, kokia tvarka, kiek reguliariai tas procesas? Mes tą procesą jau 2 metai, nuo kada buvo paskelbtas COVID-19 metais, mes priimėm tokį sprendimą, kad, sakykime, pats vairuotojas savo vietą, jisai prisižiūri ir turi, sakykime, tam tikrų priemonių. Tada po rytinio reiso grįžęs į stotį, jisai nevyksta į bazę. Čia yra mūsų atsakingas darbuotojas, kuris peržiūri ir dezinfekuoja tuos paviršius, kur galimai galimas prisilietimas. Ir antras etapas, tai yra kada vakarinių reisų grįžta, jis į bazę. Bazė yra valdytoja, kuri irgi dezinfekuoja taip, kad šitas procesas jau 2 metai vyksta ir jisai nebuvo niekad nutrūkęs. Kalbant apie jūsų darbuotojus, vairuotojus, ne, kurie turi tą tikrą gyvą kontaktą su keleiviais, ar 100% yra vairuotojai pasiskiepiję arba su galimybių pasu? Faktiškai yra visi, išskyrus vieną, jis
vedamos dabar agitaciniai, sakykime, tokį dalyką agitacija. Ir aš manau, nu, per privatą galbūt ne, ir manau, kad rugsėjo pirmai visi 100% paskiepyti. Šiaip tai dauguma yra paskiepyti. Ar yra suplanuoti kažkokie nauji maršrutai, kalbant apie tai, kad jau yra rugsėjo pirmoji ir žmonių judėjimo srautai didės? Taip, iš tikrųjų, mes tikimės, kad srautai didės ir pasitarę su miesto rajono administracija, nutarėm gražinti priemiestinius maršrutus į 19 metų lygį, tai yra visi maršrutai, kurie buvo nutraukti, sumažinti ar kitaip, sakykime, koreguoti, bus atstatyti ir mes pilnai važiuosim, bent pirmus du mėnesius, jeigu nebus kažkokių karantino ar kitų apribojimų. Ir kitas momentas, mes šiek tiek koreguojame miestų maršrutą, 10 bus važiavimų arba reisų, kaip vadinasi, ir 2 jų bus į Ramonus, užvažiuojant į, sakykime, Raseinių statybą, tai yra bus rytinis 7:15 ir vakarinis 14:00, kas, sakykime, daugiau būtų patogus mūsų moksleiviams ir vykstantiems į darbą.